Tau nereikia klipo. Dažnai netyčia apsauga susipainios ir neįleis. Tai šokiams ir muzikantams, jų dabar nėra. Tai tada šokiams. Ir dar į galą gal. Visam šitam stafu. Va, Mykolas iš karto lieka. Preciziškas darbas. Jo. Svarbiausias, man atrodo, šiandien. Sakė, kad nori daryti dar didesnę negu pernai, tai jau toks buvo man zartas. Pasakau apie kiekius įmonėm, kai užsakymą darom. Dauguma sako, kad jums tiek nereiks, čia nu, nesąmonė, čia per daug yra, bet Donatas labai žino, ko nori, kokio efekto ir turi skelti įspūdį, ne tik skambėt, bet ir jaustis fiziškai tas garsas turi. Jis toks idėjinis žmogus, kad jisai daro koncertą ne tam, kad ten uždirbtų ten pinigų daugo, tam, kad padarytų gerą šou. Jis mintyse galvoja, bus metų pabaiga, bus Donato koncertas, reiks padaryti kažką įspūdingo. Dar nežinai, kokio tai masto bus, kiek ten tų lazerių, kaip viskas dėstysi, bet vis gyveni tuo, kad kažkas vat, bus metų galio įspūdingo. Tie lazeriai, jie tokie nėra dažnas reiškinys Lietuvos koncertuose. Ypač didelį kiekį lazerių, daugiausia kiek koncertė iki šiol buvo statytam Lietuvoje, bent jau iš mūsų pusės, tai buvo 16 lazerių. Šovė idėja, kad padarom taip, kaip dar niekada nebuvo, kad būtų tikrai, kad žmogus ateitų ir sakytų, wow, va taip, buvo čia, tai buvo. Nemanau, kad yra buvęs tokio dydžio projektas, įgyvendintas, paruoštas repeticijai per tokį trumpą laiką. Mažai atlikėjų yra, kurie taip atsidavę ir taip stengiasi, taip mato viziją, ruošiasi, išnomuoja va vietą, kur gali parepetuoti, nufilmuoti visą šou. Ir tai yra labai gerai, nes labai dažnai trūksta informacijos. Tu ganėtinai svarbią informaciją dažniausiai sužinai ten valandai likus iki koncerto ir tada reikia masyti, stresuoti, kaip čia greitai padaryti ir taip toliau, o vat su Donatu kažkaip šito išvengiam. Pats visa šou nėra pats lengviausias iš tikrųjų, gan sudėtingos instaliacijos ir aš jokių tokių iššūkių, kaip suvaldyti tiek skirtingų ekranų. Didžiausi iššūkiai ir buvo, galbūt dėl mastelio. Kokybiškiausios, geriausios įrangos didelį kiekį surinkti. Tai čia šiuo atveju ta įranga ne tik iš Lietuvos naudojama, jinai bus vežama iš kitų šalių. Iki vakar vakaro, kada pradėjom nakties montažo, reikėjo viską sustrateguoti, subražyti, visiems atiduoti brėžinius, visiems atiduoti planus. Prieš koncertą dar darėme peržiūrę tokią preprogramingą, pavadinkim, kada buvom susirinkę lazerį, video dalis ir šviesų, ir tiesiog ant kompiuterio, ant didžiulio ekrano buvo pajungta visa scena, visa arena. Šitokio dar nebuvo niekas to previzo vadinamo daręs niekas Lietuvoje, nes niekad nedarėm dar, kad ir lazeriai būtų vienu metu. Projektas atneša tokių įdomių iššūkių, kurias smagu pabandyti gyvendinti, nes Donatas yra reiklus, jis nori padaryti kuo geriau, nori, kad kiekviena, kaip čia, nu, išlaižyta, pavadinkim, visos dalys būtų ar uždengta, ar padaryta, ar sušviesta, ar vizualiai perduota. Techniškai sudėtinga, aišku, reikalauja pasėdėti ir paskui čia padirbėti didžiuliai komandai visą naktį. Tas yra labai smagu ir tas motyvuoja, kad pa žmogus, kurio, kaip sakant, koncertas ir šou yra ir kuris sako, va darom ir noriu padaryti ir atneša tokį gūsį, tokį noro ir poreikį. Padarėm
tokį, koksai visai tik jam ir toliau dėliojom su visom tarnybom. Kiek pridėsim šviesų, kiek pridėsim lazerių, kiek pridėsim LED ekranų, kokia vis tik gal ta scena bus ir viską, ir kas galės aptarnauti ir padaryti. Bet dėliojant tą susidūrėm su didžiausiu iššūkiu, kad visą tai turim padaryti per naktį. Tai iš principo mes į areną įėjom 11 valandą nakties, pradėjom dirbti pusė 12:00, dabar yra 3 dienos, liko ten keli sutvarkymų išdengimai scenos, dar kažkokie pabaigimai, manau, per valandą tą likusią mažiau, iki generalinės repeticijos bus viskas pabaigta. Tai čia buvo labai didžiulis iššūkis. Iš pradžių tai, kai sužinojom, kad per tiek laiko bus, buvo 8% skeptikų ir sakė, ne, nepadarysim, ar 9 komandai. Ten mano kažkaip nuomonė buvo, nu palauk. Tai vat, sužinosim už valandos generalinę, o paskui koncertas, tai po koncerto sužinosim, ar vis tik pavyko viską gyveninti, kaip norėjom, ar dar kažkokių kabliukų liko. Liko 2 valandos. Vyksta sprendimai vietoj sunčiak. Jauduliukas? Jauduliukas, ne? Ką? Jauduliukas? Nu, bet čia klasika. Na, aš žinai, aš kai užlipsiu į sceną, viskas bus gerai. Bet kol dar viskas čia taip... Jungiasi. Dar gal biškį duoti to... Viskas bus gerai. Alio? Iš pačio darbo proceso iššūkio iš tiesų nebuvo, iššūkis vat, jau atvažiavus į areną, manau, yra visą laiką didžiausias, nes reikia viską milimetrus tuos sustumdyti, kurie programoje buvo labai gražus, o čia vis tiek yra fiziniai dalykai. Visi susitikom į susitikimus, ten kiekvienas su savais pasiūlymais, sprendimais įvairiais, kaip padaryti tą šou ypatingą. Galiausiai priejom prie to, kad turit koncerte būtų panaudotas labai didelis lazerių kiekis, tai bus šį kartą 80 lazerių, kas viešuose renginiuose Lietuvoje iš tikrųjų pirmą kartą yra, ypatingai retas renginys, ką galima pamatyti. Labai džiaugiuosi, kad tokį projektą galima buvo įgyventi, nes jis yra ir techniškai labai sudėtingas, ir programinė prasme tai yra daug sudėtingiau padaryti, kad tai būtų gražu, ir kaip sakant, išnaudot visą tą įrangą, kurią mes čia turime. Tai va, bet po tikrai ne vieno mėnesio planavimų, galvojimų, darimų, programavimų, turim rezultatą, kurį galima bus pamatyti šitam koncerte.